Sveiki bičiuliai, šiandien esu prie nuostabaus ežero ir čia bandysiu gaudyti su plūdine. Tai vat, atvariau 3 dienoms, su 2 nakvynėm. Žiūrėsim, kaip čia seksis. Vodų kol kas milijonas, šiek tiek prasikirtų stovyklavietį vietą, nes žolė iki kaklo. Apsikūčiu, nu ir ką, ir dabar jau tuoj bus 8. Tai vat, pasibandysiu susimaišyti šiandien dar pašarą. Ir gal su botu kelias žuvis pagaudyt, pasižiūrėti, kaip čia kas. O rytoj imsimės normalios plūdinės ir visą dieną gaudysim raudę, kuoją, gal dar žipsą. Užsimesiu, na, paivairinsim šiek tiek žvybą. Tai vat, likit kart. Šiai žvybai naudosiu tokius jaukus, tai VDS Super Krekas kilogramą juoda. Tada turi likučių pelėčių, čia yra metod feederiai traperio. Jis yra sudrekintas, bet na, šis tiesiog manęs nelabai patinka, pabandžiu ant metodą. Nieko gero nesigavo, tai panaudosiu kaip vietą, kaip džiuvesėlių. Improvizuosiu ir VD turbo blekas irgi. Tai va, susimaišom šiandien pašarus, pabrinks dar gerai iki rytojus ir rytoj šitą jau žvėjusim. Žvėjosi šitame žiūrė ant dzykų, nes, na, daugiau ant kažko labai kito, čia nelabai ir kimba. Esu bandęs lieką, kukurūzą, kažkaip nelabai. Dar kai vaikai būdavom, gaudydavom, kai dzykų neturėdavom batoną, tai bet ten tiek daug smulkmės tokios, na, gan stambios smulkmės, sakyčiau, nežinau, plaštakinės tokios raudės standartas. Tai labai greit nudaužydavo tą batoną, tai dzikas vienas vienintelis toks priešnodis. Tai va, smulkmės tikrai daug. Pasiėmiu šį kartą jau konkrečiai šitai vietai, nusipirkau metalinį sietelį, nes paskutinį kartą čia, kai buvau ir raudės, kuo es gaudžiu, tai lydys skalė į sietą ir suplėšė sietą. Tai, nu, ir šiaip naktį ūdras čia duodasi, tai... Nu, iš sieto tiesiog paliktumėt vakarų, tai nieko neliktų tiesiog. Ryte arba sudraskytas, sukapotas būtų, arba su visu sieto nuneštų į gelmę pas Neptūną. Tai vat, konkrečiai šitą vietą, sakau, nusipirku metalinį. Ir ką, šiandien dar su botu pasibandysiu, na, jūsų nebetrukdysiu. Pradėsim žvybą su jumis rytoj ryte. Dar pamiršau pasakyti, kad į dzikūnų dėžutę įdėjau šiek tiek kalendras, tai vat irgi tokia naujovė. Bandžiau su cinamonu jau šiais metais, bandžiau su česnaku dažniausiai bandau, dabar įsidėjau kalendras. Nu vat, kuo į kalendrą patinka, tai žiūrėsim, ar geresnis rezultatas kažkiek bus, ar ne. Labas rytas, kažkur jau po 6 ir ką, praėjo, pavalgom pusryčius ir varom žvejoti. Labai neskubu, žinau, kad tikrai žuvies čia belekiek, vakar per porą valandų. Vakar čia per porą valandų ar su botu pažvejojau. Nu, tikrai pagavau
kokį, nežinau, kilogramą, pusantrą gal čia tos baltos žuvės. Tai kažkaip ne... Anksti nesikėliau, visiek atostogas ir palsėti reikia. Išsivirsim arbatėlės ir kažką užkasim ir sėsim. Kačiausiai su botu, nes vakar pasibandžiau. Sveikata. Pasibandžiau ir tikrai greitai gaudosi, realiai meti traukį. Kokiu greičiu mokė atkabinėti žuvį ir kaip giliai įryja, tai vat toks ir tavo greitis. Na, nes žuvies tai tikrai yra, meti traukį ir dar įdomus faktas, vakar per tas 2 valandas sugebėjo lydys į raudę kalt. Nu, botą palankstė, tai gerai, ten jau apie kilograminis buvo, tai atitrūko ir atitrūko prie pat skiaurės. Ir tada tą kiaurę, aš nežinau, kokį 10-20 kartų kapuoja, da spėjau nubėgti, pasimt kamerą ir pafilmau po vandenį, kaip jis tažus dubasino, žodžiu, toj skiauriai. Tai, žodžiu, vaizdu bus. Čia yra tai, apie ką aš jums ir kalbėjau, žiūrėti, įsitikti, tai. Pagaukuoja tą raudę, pažiūrėkit kai kalė, nieko neliko, nuplėšė visą valą, viską, prisitraukė šį prie kranto, bet nepavyko iškelti tiesiog, tai dabar mano žuvį takuoja. Pašras tikrai dirba, vakar 2 kukulius sumečiu, ledas ir gavau iš tikrųjų, kad taip arti neprisitrauksiu čia žuvies didelės, na tikrai jau tos jau plaštakinės kojos raudės, bet nieko panašaus, tikrai prieina prie pat kranto, su botu galim gaudyti, nereikia toli mest, tai vat, gaudysiu su botu, o jeigu kartais, nežinau, žuvis atsitrauktų, reiktų toliau užmest, tai pasimsiu mačą, susiryšiu ir gaudysim su mačiu. Dar lygiai grečiai botui užsimėsiu žyvsą, kad nusirinkti visas lydekas, jeigu tokiu būtų. Ir ką, ir bus visa tokia diena. Meti traukį. Pora didelių va kukulių. Pradžioje po to jau pagal kibimą žiūrėsim. Tai, pirmiausia pasišyriam. Kažkur. Čia. Vis netoli. Ten apie kokį 1,5-2 metrus gylis. Taip. Sėdėjimo vietą. Ir bandom. Dar pirmą gal žyvsą užsimetam. Ir svarbus dalykas. Tokia jau didesnė raudė pasimsiu. Ne todėl, kad man didesnės žuvies reikia, o todėl, kad ten ilgiau išliks gyva ir vakar grinai ant judesio traukiu ir iškyba tas lydys, tai kažkaip taip pagintuojam. Dviem trišakiais, pavadėlis voriko ir pirminį tašką.
Tokios gražios kojas skimba. Diamatį naudoju va tokį stonfinį, 8 gramų. Toks va nusispaudžia, čia išlenda vieta kabliukui, įkiš kabliuką, atleidi, užsispaudžias kabliukas ir su šituo gali pasimatuoti gilį. Iš tikrųjų, jeigu jautresnė meškerė, gali net ir dugną pasižiūrėti, ar ten dumblas, ar ten smėlis, ar ten kokie akmenys, kratosi ten per tą dugną šitie 8 gramai ir gali pajausti. O su markeriu va, dabar ką tik atsižymėjau ir gilį. Irgi geras dalykas. Arba dar kartais naudoju markerį, jeigu sakykime yra plūdė. Ten geltona, raudona ir taip toliau, tai šitos spalvos na, prieš saulę arba ten ant vandens, jeigu toliau metat. Blogai matas, geriausiai matas juoda. Tai galite nusispalvinti irgi. Arba būna, pavyzdžiui, tiesiog balta viršūnė. Tai tada kažkaip biškį pasidažai, pasigraduoja ir matai, ar ten biškį paneria, ar ten kas. Na, geriau, tikrai pravartis dalykas. Buvo to pačio lydžio ataka vėl. Suplėšė koją. Viskutus. Vėl čia pasimalė ir pabėga. Ir iš karto, kai tas lydys pasitraukė, jis greičiausiai ant taško buvo. Visą rytą žiauri, nekybo. Sakau, kas čia yra. Pasirodo, ten lydys buvo ir kai jis atsitraukė va dabar, vėl pradėjo kipti. Beveik 10 valandų. Bandysim atsigrėbti už rytą. Žiūri, patogus dalykas yra rankšluostis, va. Žvejybins. Gali savo.
žvejoti ir vienu ranka valytis. Vidurdienis, belė koks vėjas, duodasi, pučia tiesiai į veidą, vienu žodžiu, su botu ne kažką, kažkaip kibimas apstojo. Vakar, nežinau, tos žuvų sukilimas toks vadinamas buvo kažkur jau link vakaro. Štuntą pradėjau žvejoti, jau pradėjo duotis ir mailius, ir viskas, ir lydžiai vaikščiai atvaikyti, vienu žodžiu. Tokios tokelės. Reiks gal, nežinau, snūstelt kokį posumą ir palaukt biškelį gal vakarą. Tai va. Ant žypsą nieko. Ant boto vėl tą patį lydį buvo įkalęs. Vėl pasitampė. Ir viskas ir paleido. Bet ima tik tais ant didelių kuojų. Tai va, ant žypsą irgi didelę žuvį uždėjau. Na ir žiūrėsim, lauksim, arba bus, arba ne. Bet grinai iš tos vietos, kur žvejojau. Grinai iš taško. Tik tais hop ir vėl. Šį kartą jau geriau pavyko apžiūrėti tą lydį, tai nu tikrai apie kilogramą. Tai super, botas atlaikė ir lydį. Kilo ir atlaikęs pusės kilogramo karšį. Nu tikrai džiugiuosi pirkiniu. Atidirbau 100%. Tokios neblogos jau kojos skima į vakarą, turėtų padažnėti kibimai. Kai taip belė kaip vėjuota kaip šiandien, naudoju 0,8 gramų plūdę, kad lengviau būtų užsimest ir na, prieš vėją mėtyti, nes na, tikrai vėjas nemažas, tiesiai prieš įsiveidą. Na tai plūdė atitinkamai turėtų būti sunkesnė. Taip, pašaro. Kaip mes botu, tai vienoje rankoje laikot botą, kitoje masalą, atleidžiat ir tiesiog iš riešiuko, taip, nežinau kaip. Hop, laikim, dar kartą parodysiu. Maždaug taip. Hop, į priekį ir viskas. Ir užsimetam. Atrodo nieko sudėtingo, nu bet... Opa, sėdi,
Geras. Geras, geras. Oi, na savo. Žiūrėk, kokią didžią koją skilu. Su tokiu liaunu botu, tai čia pasaka. Šakės. Sėdžiu, gaudau, kaifuoju. Kiekvieną kartą pakeičiu dziką. Nusipirku 4 dėžutės. Turėtų šitom 3 dienam užtekti jau ten keletą. Nu, nežinau, kokį porą gal dėžučių susi... kokonavo, bet aš tos kokonus į pašarą ir į vandenį. Kuojam irgi kokonai patinka. Dar viena graži koja. Nu, kaip ir baiginėjus savo dienos žvejybas visas. Dabar kažkur 8 valandas. Su botu viskas jau baigta. Liko, nežinau, pasėdėti iki kokios 10 ant gyvos žvelės dar pagaudyti. Gal koks čipokas susigundys. Tai vat. Belė koks vėjas pakilo, apsiniaukė, nežinau. Gal lis, gal nelis. Plėšas vėjas, tai... dušna. Girdėt žiogai čirškė. Gal nupliušis. Koks lietus. Štai toks laimikis. Nemažas kojos raudės. Keliai šeriukai, plakiai. Tai vat, nu ir sulaukiu čia dar lydžio atakos iš šitą tinklėlį, tai nu, ačiū Dievui, nereikės dar vieną naują pirkti. Užsimečiau ten kažkur žipsą. Nes mačiau, kad iššoko kuoja, berods. Sakau, tarp tų tokių lūgnių stovi lydys, gal paimsi. Tobulai užsimečiau. Metrą pasidariau gylio. Stovi tą plūdę vienu žodžiu. Ir ką, sakau, noriu lietus pradėjo lyti. Krapyti čia visur kur. Ir sakau... nu ką, einu makaron pastaisysiu, ten tokių užpilamų garytų, kažkokių japoniškų dar iš Vokietijos parsivežiu, sakau, pabandysiu. Aha, makaronam pastaisyti prireikė kokį 10 minučių, užsivirinti vandenį ten, bla bla bla, užsipilti. Ja, ateinu, žiūriu, plūdė visai kitoje vietoje, galvoju, what the fuck, nes, nu... per tiek lūgnių praeiti taip gražiai į visai kitą pusę, nu, neįmanoma tiesiog.
Tai... Vodų skanda. Tai... Visai kitoje vietoje, žodžiu, plūdė. Sakau, galėdys kalė ir nuplaukė. Arba numušė žuvelį ir nuplaukė tiesiog. Plūdė savo, lydys savo su žuvim. Ištraukiu. Nukirstas valas, kur aš galvoju, what the fuck. Pintas 0.18, pavadys 0.4 florikas. Du milžiniški trišakiai. Nu, okei. Gal kur nors mazgas surišu blogai. Nu, ne, pasirodo. Stovi, žiūri. Apakęs į tą plūdę žiūri. Nu, gan tolokai čia. Atgal pasimt. Nu, be šansų. Vien žodžiu, praterioju plūdę. Tai stovi, apšalės. Pės tik tai žiūri prie nendrio ūdra išlenda. Tai jis persivertė uodegą ir nuvarė. Ant žodžiu. Ūdra nukando mano gyvo žuvelę, valą nuplėšė ir visą gerą. Ant žodžiu. Ir plūdėjai, ir sistemai, ir lydekų žvejybai. Tai va. Na, tokias tokėlės. Sveiki atvykę į Džimandžį. Tai va, baigsiu savo žvybą šitą gaidą. Tikiuosi, ūdrai šikna trišakis padraskis užpakalį. Nu, tiek žinių, viskas. Visa gera plūdė. Ir viskas, daugiau nebežvejuosiu. Baigia čia įsilyt. Jis tai praeina debesiukas. Pavakarosiu savo prie laužo su makaronais ir manau užteks. Tai būtų tiek šitam kartui. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitame video. Iki.